Sveiki visi. Taigi vakar važiuodamas po darbą pagalvojau, padarysiu šiandien ryte vienos kriptovaliutos apžvalgą, tai yra Sold. Bet atsikėlęs pamačiau, kad bitkoinas pakilo 20% beveik per vieną dieną. Taigi negalima to praleisti pro akis. Taigi pasižiūrėkime iš tikro bitkoinas. Vienos dienos grafikas. Taigi vakar kainavo 13 tūkstančių, tai 2,5 tūkstančio dolerių per vieną dieną. Tikrai, vėlgi, nėra žodžių, tikrai neturiu ką pasakyti. Turbūt vėl gali pasikartoti tas pats įvykis, kas buvo pakilus iki 10-11 tūkstančių, kad sulauksim šiokios tokios korekcijos. Bet kad koreguosis mažiau, žemiau nei 10 tūkstančių, tikrai nemanau. Pasižiūrėkime gal kas, iš kur tie pinigai eina į bitkoiną. Taigi, doleriai, vėlgi Korėja. Korėja perka netgi už 18 tūkstančių dolerių. Wow. Taigi, doleriai, Korėja, Japonai taipogi. Čia bus Einsteinium, Einsteinium, taigi kriptovaliuta kita, IOTA, taigi kai kas perka už pinigus, kai kas tiesiog turbūt kažką, tarkim, nuo IOTAS, kai jinai tiek pampino, dabar turbūt kažkas pelną nusiima ir deda visą pelną atgal į bitkoiną. Na, bet iš tikro tikrai market cap'as jau 260 milijardų. Kai aš sukūriau pirmą video, tai buvo prieš maždaug 2 savaitės, visų kriptovaliutų market cap'as buvo 230 milijardų. Aš tiesiog neturiu žodžių, kas atsitiko per šitas 2 savaitės, tai jeigu taip ir toliau, nežinau, bitkoino dominavimas 64%. Wow. Labai įdomu pasižiūrėti, kaip čia vyks toliau. Iš tikrųjų daug kas kalba, kad per kalėdas, per tą gruodžio mėnesį turėtų kriptovaliutos šiek tiek atslūgti, jų pirkimas, kažkas norės išsiparduoti fiat valiutas, nes pirks dovanas, labai daug išleis pinigų, bet ką aš galvoju, kai kurie žmonės, tarkim, kai tik atvirkščiai darys, kai kurie, pavyzdžiui, norės kažkam gal padovanot geriau bitkoino, negu kažkokį daiktą, kurio galbūt jisai niekada nenaudos arba naudos labai mažai. Taigi aš manau, iš tikrųjų, kriptovaliuta kaip dovana būtų gal net tokia originali, kuri galėtų jums atnešti vėliau pelną. Tai va, tai tiek trumpai apie bitkoiną. Ir eikime prie Sold valiutos. Taigi Sold valiutos apžvalga. Taip, Sold valiuta dabar kainuoja 7,64 dolerius. Market cap'as beveik 400 milijonų. Taip, vidutinis. Cirkuliacijoje esantis tokenai 50 milijonų. Toliau, taip, jinai atsirado visai neseniai, šių metų rugsėjo mėnesį. Štai matome kainas. Laikėsi daugmaž visada apie 3 dolerius. Aš taipogi nusipirkęs kažkur čia, kaip buvo 3 doleriai, kažkas apie 200 spalio. Na ir dabar jinai, kaip ir dauguma altcoinų, šoktelė į viršų. Ir dabar štai, 7, beveik 8 doleriai, 7,5. Taigi pasižiūrėkime jų website'ą. Taigi, ką Sold jums pasiūlys? Tai yra iš tikrųjų kaip ir paskolų platforma. Taigi, kaip jinai veiks, čia galima pasižiūrėti video. Aš gal jums trumpai papasakosiu. Taigi, tarkim, turite bitkoiną už... Dabar, tarkim, turite vieną bitkoiną, 15 tūkstančių dolerių vertės. Taigi jūs tą bitkoiną galite užstatyti naudodami Sold platformą.
tą 15 tūkstančių vertės bitcoiną ir Sol platforma jums duos, tarkim, 12 tūkstančių grinais paskolą. Užstatas jūsų bitcoinas. Aišku, kažkoks procentas bus įmokų, mėnesinių įmokų terminą taipogi galima pasirinkti. Tai va, labai paprasta. Bitcoinas kaip užstatas, netiduodat arba, tarkim, jie pasilieka teisę, kad jeigu vėluojate mokėti įmoką, jie kažkokį dalį bitcoino parduoda ir padengia jūsų tą įmoką, kurios jūs nesumokėjot, ir dar kažkokius mokesčius priskaičiuoja iš jūsų to bitcoino, kurį jūs užstatė. Dėl to jie ir skolina mažiau kažkiek procentų, negu tas bitcoinas yra vertas iš tikro. Taigi žiūrime toliau. Toliau, ką mes matom. Štai čia tikriausiai bus įvairių rūšių membershipai, tai yra narystės. Štai taip atrodytų Sol platforma, bent jau tikimasi, kad taip atrodys. Ja, iš tikrųjų tikimasi paleisti šį mėnesį. Jeigu tai bus sėkminga platforma, tai manau labai daug žmonių iš tikrųjų ją naudosis. Ir manau labai daug žmonių ją naudosis, tarkim, kaip pavyzdys, užstato vieną bitcoiną už 15 tūkstančių, gauna 12 tūkstančių dolerių. Ir ką tas žmogus daro? Jisai vėl nusiperka už tą 12 tūkstančių bitcoiną. Tikisi, kad jisai vėl augs, mėnesinės įmokas mokės. Tada, tarkim, bitcoinas pasidvigubina, jisai tą bitcoino kažkokią dalį parduoda, atiduoda tą skolą ir turi dar ekstra plus bitcoino likusi kaip ir uždyka. Bet tikrai nerekomenduoju tokių dalykų daryti, nes tai yra kaip ir žaidimas su ugnimi, nes tu rizikuoji jau savo užstatytų bitcoinų. Ir kad jisai gali nuvertėti, ir tu dar pirkdamas dar vieną bitcoiną, tu rizikuoji jau dviem bitcoinas ir tu vis tiek dar turi mokėti mėnesinės įmokas. Tai tikrai nerekomenduoju niekam tokių dalykų daryti, bet tikrai tikiu, kad labai daug žmonių taip šitą dalyką vis tiek darys. Taigi toliau žiūriu. Jų kaip ir kelias, roadmap, tai yra jų tikslai. Taigi štai matome šių metų paskutinis ketvirtis, taigi jau gruodžio mėnesis, tai šį mėnesį turėtų jie paleisti tą platformą, ir ta platforma turėtų veikti tik su bitcoinu. Tuomet kitų metų pirmą ketvirtį jau turėtų veikti ir su Ethereum. Antrą ketvirtį jie nori išleisti savo kreditinės korteles, ir trečią ketvirtį jau supportins kažkokius ir altcoinus. Taigi iš tikrųjų labai įdomu, ar čia viskas sklandžiai vyks ir taip toliau, bet žiūrėsim, pamatysim. Taigi komanda, iš tikrųjų komanda gan didelė, 20, maždaug turbūt apie 20 žmonių, tikrai gana didelė komanda. Ir ką aš dar mačiau, kad jie įdarbina, dar ieško daugiau specialistų. Taigi apžvelgsiu dabar dar, manau, labai svarbius du punktus, tai yra susijusiu su kredito istorija. Taigi ar Salt tikrins jūsų kredito istoriją? Ar tie Salt skolintojai tikrins kredito istoriją? Tai prašyta ne, kad jie netikrins. Paskola jums data ant to bitcoino, kurį jūs užstatote. Taigi kredito istorija jiems neįdomi. Jie turi užstatą. Tai yra iš tikrųjų labai svarbu, nes kai kurie žmonės turi nekokią kredito istoriją, ir jiems pasiimti paskolą, tarkim, iš banko yra labai sudėtinga, arba labai labai dideli mokesčiai būtų. Tai yra mėnesiniai mokesčiai su dideliais procentais, jeigu jūsų kredito istorija yra bloga. Taigi pirmas punktas, kad jie nereikalauja kredito istorijos, jie netikrins kredito istorijos. Taigi žiūrim toliau. Ar užpildymas popierių dėl šitos paskolos ir šitos paskolos paėmimas iš Salt turės kažkokios įtakos
jūsų kredito istorijai. Jeigu, tarkim, jūs kažko nesumokėsit arba praleisit kažkas įmokas, irgi taipogi vėl labai svarbus faktorius. Neturės jokios įtakos jūsų kredito istorijai. Taigi, jeigu jūs, pavyzdžiui, praleisit kažkokį įmoką, nesumokėsit, jums tiesiog jūsų bitkoino dalį parduos kažkokį ir, kaip ir minėjau, už nesumokėtas įmokas ir kažkoks procentas jų kaip ir jų mokesčių administracijų mokestis, taip galima pasakyti. Toliau, kiek galima iš jų skolintis? Taigi, jie rašo, kad tai priklausomai nuo tiek, kiek jūs paliksite užstatą. Ir niekada negalima skolintis daugiau nei jūsų užstato vertė. Taigi, iš tikrųjų, dar niekur nerašo, kiek procentų, tarkim, kiek mažiau procentų jums skolins, tarkim, jeigu bitkoinas 15 tūkstančių, gal skolins jums tik tai 10 tūkstančių, kad apsidraus nuo bitkoino, tarkim, staigaus kritimo. Jie dar to kaip ir nepranešė, nebent aš neradau, bet tikrai žiau ir tikrai niekur neradau. Taigi taip, ir kiek galima skolintis, priklauso nuo tiek, kiek paliksit užstatą. Toliau, ar Solt platforma, ar šitas visas Solt projektas, kur jie naudos jūsų visus duomenis. Taigi jie rašo, kad jūsų duomenis bus saugus, niekam neduos, bla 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 ir taip toliau. Na, kaip ir visur turbūt tą patį rašo. Toliau, kas tos Solt platformos skolintai, kokios firmos. Ir šitas faktorius iš tikro man bent jau asmeniškai biškį kelia tokį nerimą, nes jie neatskleidžia nei vieno iš tų, nei vienos firmos. Jie tik tai pasako, kad jie yra labai gerai atrinkti, kad atitinka visus reikalavimus ir kurie praėjo Solt skolinimo ten testą. Bet jie neatskleidžia nei vieno to. Taigi čia irgi toks dalykas, kad man šitas dalykas atrodo tokia sukelia biškį riziką, nes tai iš tikrųjų nesi garantuotas, kad jie turi jau tas firmas pasiruošusias tiesiog, kada Solt paleista platforma ir pasiruošusias iš karto skolint pinigus. Taigi čia irgi toksai spėliojimas. Bet mano nuomonė taip turi, bet vis tiek kažkokia rizika yra. Toliau, ar tu esi savininkas savo įdėto užstato? Taigi, ar tu dar savininkas, tarkim, to bitkoino? Ir jie rašo taip. Tu bet kada tą bitkoiną gali parduot, jeigu tu jį nori parduot, taigi už tą kainą, kurią pardavėj, tarkim, bitkoinas pakilo už 20 tūkstančių, taigi parduoda už 20 tūkstančių, atsiskaito su paskolos davėjų, visus procentus, visus mokesčius ir viskas, kas liko, tada viskas atitenka tau. Tu gali bet kada nuspręs parduot, jeigu ta kaina, už kurią pardavėt bitkoiną, apims visus šitus mokesčius ir kas liks, tada viskas jums. Ir dar vienas dalykas, taigi, kur mano bitkoinas bus laikomas paskolos metu? Taigi rašo, kad porcija to bitkoino, kažkokia tai dalis bus laikoma karštoj piniginiai ir kita likusi dalis šaltoj piniginiai. Taigi manau tiek apie Solt. Iš tikrųjų manau, jeigu šitas projektas pavyks, iš tikrųjų labai tikiu, kad daug žmonių tikrai to naudosis. Vien tik tie, kurie turi, tarkim, blogą kredito istoriją, kur tikrai didelis procentas žmonių turi ir kuriem tiesiog neapsimoka imti paskolų iš bankų, jie tikrai gali to pradėti naudotis. Ir kaip ir minėjau, kurie dar norės investuoti daugiau į bitkoiną, bet neturi šiuo metu
fiat valiutos tai padaryti. Taigi vėlgi, užstatys turimus bitkoinus, vėlgi pirks kitus bitkoinus, investuos. Na ir, ir manau tiek, tokia trumpa apžvalga, manau tokia labai basic. Šiam kartui turbūt tiek. Taigi, kam patiko, spauskit like, prenumeruokit, dalinkitės ir iki.